Sveiki, eteryje Ini televizijos žinios su aktualiausia penktadienio informacija, kviečiu žiūrėti. Kita mėnesį į Lietuvą persikels dar kelios pabėgėlių šeimos. Apklausos rodo, jog lietuviai imigrantams jau jaučia fobiją. Vandalai įsisuko į viešasias Kauno erdves, išplėšta Kauno marių gelbėjimo stotis. Ilgalaikės paskolas pamėgusius lietuvius planuojama drausminti. Kauno valdžia piešia naują miesto veidą, planuojama pradėti nuo centrinės dalies. Lietuvos zoologijos sodas perima patirtį už užsienio gyvūnų priežiūros ekspertų. Lietuvius kankina pabėgėlių fobija. Vidaus reikalų ministerijos duomenimis įprastus visuomenės rūpešius papildė nelegalių migrantų grėsmė. Ministras Saulius Skvernelis tokius rezultatus laiko perdėtais. Esą migrantų problemos tapo politinių žaidimų ir artėjančių rinkimų įkaitėmis. Nuolatinės kalbos apie migrantus, jų krizę, pabėgėlių srautus bei jų integraciją neigiamai paveikia visuomenę. Visuomenė ir toliau nori, jog pareigūnai labiausiai rūpintųsi smurtiniais nusikaltimais, korupcija bei kelių sauga. Tačiau įprastinių baimių sąrašus papildė pabėgėliai. Kas yra įdomu ir kas yra nauja lyginant šiuos metus su ankstesniais metais, tai yra smarkiai išaugo nelegalios migracijos ir pabėgėlių problema. Jeigu anksčiau jinai beveik nefigūruodavo tarp svarbiausių problemų, dabar net penktadalis gyventojų mano, kad tai yra labai svarbi problema Lietuvoje. Vidaus reikalų ministerija visoje Lietuvoje kasmet atlieka išsame gyventojų nuomonės analizę apie kylančias grėsmes bei prašo žmonių įvertinti institucijų darbą. Ministerijos atstovai teigia, jog pabėgėlių baimė natūrali. Esą visuomenė visuomet gąsdina tai, ko ji nepažįsta. Tačiau specialistai kaltę dėl tokios situacijos meta ES šalims nesilaikančioms savo įsipareigojimų. Pavyzdžiui, Graikija nesugeba skirti ekonominių migrantų nuo karo pabėgėlių. Dėl to stringa visas integracijos procesas. Vidaus reikalų ministerija taip pat negaili kritikos vietos politikams. Rudenį vykstantys rinkimai ir atskirų politikų šitos kortos pasiėmimas kaip vienas iš rinkimų kampanijos tokių akcentų. Tai irgi mes galime ir su gyventojais, ir vakar Šiauliuose susitarėm, ir ten žmonės reiškia nuomonę, kad dabar visos mūsų lėšos skirtos pabėgėliams, tiems keturiems, kurie yra perkelti. Lietuva jau turėjo galimybę susipažinti su pabėgėliais iš arčiau. Gruodžio viduryje sostinės oro uoste nusileidus lėktuvai su pirmąja šeima iš Irako. Ją sudaro aukštesnį vadybos išsilavinimą turintis tėvas, niekur nedirbusi mama ir du mažamečiai vaikai. Į šalį atvykusi šeima visuomenėje iš karto sukėlė diskusijų virtinę, kurią vyriausybinio organizacijų atstovai laiko perdėta. Iššūkis ne tik yra sistemai, bet iššūkis yra vertybinis mūsų visuomeniai. Ar tikrai mes užjausim, ar tikrai mes atjausim tos žmonės ir padėsim jiems integruotis, nes be bendruomenės, be visuomenės, tarp kitko integracija irgi negalima. Čia ne tik socialinės apsaugos ir darbo ministerijos rūpestis, ne tik nevyriausybinių organizacijų, bet ir mūsų kiekvieno asmeniškai padėti, parodyti gatvėj, palydėti, patarti parduotuvėje, pamačius, kad žmogus tikrai turi iššūkį atlikti tam tikrus veiksmus, o ne nusisukti, užgauti, įžeisti. Vidaus reikalų ministerijos tyrimas taip pat atskleidė pareigūnams rūpestį keliančią Lietuvos gyventojų toleranciją kontrabandai. Beveik pusė Lietuvos gyventojų visiškai arba bent iš dalies pateisina nelegalias prekes, o beveik trečdalis žmonių tvirtina, jog nesunkiai, jeigu prireiktų, galėtų gauti net narkotinių medžiagų. Kriminalas prie Kauno marių. Paplūdimyje pasidarbavo vandalai, išplėšta pležo gelbėjimo stotis, kurios priežiūrai užtikrinti, miesto biudžete nepakako lėšų. Miesto valdininkai sako, jog šiemet šis paplūdimys sulauks daugiau dėmesio, mat nuspręsta nutraukti sutartį su kelerius metus priežiūrą vykdžiusią įmonę. Štai tokį vaizdą mato kauniečiai atėję pasivaikščioti į vaizdingą Kauno marių paplūdimį. Dėl lėšų trūkumo bei neskiriant pakankamai dėmesio pležo priežiūrai šaltuoju metų laiku, jis niokojamas vandalų. Iš Kauno marių paplūdimyje esančios gelbėjimo stoties liko tik tai nuolaužos. Šį medicinos punktą suniokojo ne tik prasidėjęs ledonešis, tačiau ir darbavosi ilga pirščiai, o verslininkai atsakingi už šio pležo priežiūrą skaičiuoja tūkstantinius nuostolius. Kauno marių pležo teritoriją prižiūrinčios įmonės atstovai sako, jog nuo gamtos bei vandalų sukeltų padarinių tenka kentėti kiekvienais metais. Tai esą normali praktika, kurią šiltuoju vasaros sezonu įmanoma suvaldyti tik budint apsaugai. Tačiau žiemos metu konkretesnių apsaugos priemonių nesiimama. Kiekvienais metais ir vasara tas pats būna, ten reikia visą laiką saugoti, žinot, kai vasara būna gelbėtojai, būna budėtojai, tai tada
tai tada būna apsauga. Tai... O tai gal visą laiką reikėtų, kad kažkoks žmogelis tenais būtų kažkokia apsauga? Ar įmanoma būtų? Ne, neįmanoma. Valdininkai, stebėdami ne vienerius metus besitęsiančią pležo niokojimo situaciją, nusprendė imtis veiksmų. Nors sutartis su šiuo metu teritoriją prižiūrinčiais verslininkais baigsis tik vasaros pradžioje, tačiau jau dabar yra aišku, kas juos pakeis ir kaip pasikeis vieno populiariausio miesto pležo infrastruktūrą. Planuojama pavesti Kauno švarai vykdyti šitos darbus ir tikim, kad paplūdimys bus pakeltas į naują lygį, kai kas liečia ir suoliukų atnaujinimą, ir kabinų atnaujinimą, ir pačių gelbėjimo stočių arba gelbėjimo punktų atnaujinimą, tai manom, kad tas leis savivaldybei pakelti į naują lygį tą paslaugą, kuri yra teikiama Kauno mieste vasarą. Šiuo metu Kaune oficialiai yra 3 paplūdimiai skirti miestiečiams. Tai 2 Kauno marių bei Lampėdžių pležai. Oficiali pležų sezono pradžia dažniausiai skelbiama birželio 1 dieną. Lietuviai finansiškai neišprusė ir būtent dėl to dažnai klimsta į dešimtmečius užsitęsiančias skolas bankams. Seimas pradės svarstyti įstatymų pataisas, kurios turėtų sumažinti rizikingų būsto paskolų įsigijimą. Nelogiškų šimtus tūkstančių siekiančių ir per 10 metų išsidėsčiusių paskolų turėtų visai nebelikti. Kas dėl tokių permainų turėtų labiausiai suklusti? Pasakojimas reportaže. Lietuvoje jaunai šeimai gauti būsto paskolą nėra sunku. Komercinių bankų puslapiuose pateiktų skaičiuoklių duomenimis dviems suaugusiems asmenims užtenka uždirbti 2 vidutinius atlyginimus ir jie lengvai gali pasiimti beveik 100 tūkstančių eurų kreditą. Tačiau tokios paskolos grąžinimas užtruktų net 30 metų, o garantijos, jog šeimos pajamos ilgainiui nemažės, nėra. Dėl to Lietuvos bankas, siekdamas mažinti rizikingų paskolų skaičių, bandys keisti jų skirimo tvarką. Per krizę matėme, kad buvo daug neatsakingo skolinimosi. Po krizės, kaip viena iš pamokų, kaip reakcijai, tai buvo priimti atsakingo skolinimo nuostatai. Todėl šiuo projektu tikime užtikrinti minimalią vartotojų apsaugą. Na ir svarbiausiai pakeitimai, aišku, susiję su tais įvairiais praktiniais, labai praktiniais dalykais, kaip iš ankstinis paskolos grąžinimas, palūkanų sudedamųjų dalių atskleidimas. Jei Seimas patvirtins numatytus įstatymų pakeitimus, atsiras 30 dienų apsvarstymo laikotarpis, per kurį paskolos gavėjas galės įvertinti visas sąlygas. Taip pat kredito sutartis bus galima pasirašyti tik praėjus 5 dienoms nuo pasiūlymo pateikimo, o per 14 dienų sutarties iš viso atsisakyti. Negana to, nutraukus santuoką mirus sutuoktiniui tapus bedarbiu, visus mokėjimus bus įmanoma atidėti 9 mėnesiams. Tačiau dalis finansų specialistų ragina neskubėti džiaugtis naujomis sąlygomis. Aišku, atrodo lyg ir neblogai, žmogus gali nemokėti paskolos, bet reikia suprasti, kad aišku, nemokamų pietų nebūna. Jeigu kažkam nuo to geriau, tai vadinasi, apskritai žmonės už tai turės susimokėti. Ir kiekvieną kartą, kai bankas išdavinės paskolą, jisai įskaičiuos į jos sąnaudas tokią galimybę, kad žmogus sustabdys ir tos paskolos kažkokia dalim turės pabrangti. Įstatymo projekte taip pat numatyta, kad fiksuotos palūkanos turės būti skaičiuojamos visam paskolos laikotarpiui. Tai reiškia, jog bankai turės spėlioti, kaip atrodys šalies ekonomika po 30 metų. Tokiais dviprasmiškais sprendimais nėra patenkintos ir nekilnojamo turto bendrovės, kurių atstovai tvirtina, jog tokie valdžios reguliavimai labiausiai iškreipia neutralią rinką. Ta biurokratija gali iškreipti laisvą rinką ir kai jinai yra iškreipiama, tada gali bankai kredito įstaigos matyti kažkokias rizikas ir tos rizikos atsispindės, sakykime, palūkanų brangime. Nekilnojamo turto bendrovės priduria, jog kas antras būstas yra perkamas naudojantis bankų paskolomis. Jas dažniausiai renkasi jaunimas, todėl specialistai spėja, jog neseniai šeimas sukūrusiems gyventojams teks glaustis nuomojamose butuose, mat ilgalaikių paskolų sąlygos sugriežtės. Kaunas ieško naujo miesto veido ir pradėjo dėlioti artimiausių metų strategiją. Joje ir žingsniai, kaip į miestą pritraukti daugiau verslo institucijų, kurios kurtų naujas darbo vietas. Taip pat privalomi žingsniai, kurie sumažintų apleistų pastatų skaičių ir miestą padarytų tiesiog patogesniu gyventi. Daugiausiai pokyčių planuojama centrinėje miesto dalyje. Kauno vadovai užsimojo radikaliai pakeisti miesto veidą. Pirmiausia, vadovybė žvilgsniai nukrypo į laikinąją sostinę reprezentuojančią centrinę miesto dalį. Visvaldas Matijošaitis teigė, jog čia numatyta ofisų bei gyvenamųjų namų plėtra, didesnis dėmesys paveldosauginiams objektams bei jų pritaikymas visuomenės poreikiams. Taip pat bus sprendžiama parkavimo vietų trūkumo problema bei centre esančių nenaudojamų pastatų likvidavimo klausimas. Kad mieste nebūtų tuščių pastatų, tokių kaip
centrinis paštas, bankas, pieno centras, buvę kelių policijos ten tie pastatai. Yra labai daug, bet kadangi trūksta parkavimo vietų, tai pagal veikiančius normatyvinius aktus verslas ten negali investuoti, statyti. Miesto architektai žada, jog iš mirties taško pajudės ir pastatų vaiduoklių klausimas. Dėmesio sulauks ne vienerius metus miestą darkantys bei visuomenės nepasitenkinimą keliantys pastatai. Taip pat infrastruktūriniai pokyčiai numatomi ir pagrindinėse miesto gatvėse. Ko gero pajudės ir tie mūsų didieji du monstrai, tai Britanika ir Respublika, ir išjudėjo ir kitos teritorijos Karaliaus Mindaugo prospekte, taip kad centrinėje miesto dalyje bent jau planuose ir projektuose jaučiamas stiprus pagyvėjimas. Kol kauniečiai kurpia grandiozinius planus, ekonomistai nėra nusiteikę optimistiškai. Esą Kauno situacija, vertinant numatomą miesto biudžetą, pakankamai gera lyginant su kitais didžiaisiais Lietuvos miestais, tačiau makroekonominiai rodikliai išlieka nestabilūs. Pasak ekonomistų, šiais metais ypač svarbu kuo mažiau skolintis ir stengtis išgyventi iš gaunamų pajamų, siekiant nepakliūti į didesnių problemų liūną. Kiek man žinoma, iš tikrųjų yra ir pakankamai geras mokesčių surinkimas, taip kad Kauno biudžetas netrodo tikrai labai kažkaip tai tragiškai, net ir žvelgiant į artimiausią ateitį. Daug kas priklausys nuo makroekonominių tendencijų ir čia jau aš iš tikrųjų nebesu toks optimistas. Manau, kad visas pasaulis, o kartu ir Lietuva įžengė į labai pavojingą ekonominį laikotarpį. Specialistai skaičiuoja, jog jeigu bendroji ekonominė miesto bei visos Lietuvos situacija nepasikeis, grandioziniai Kauno užmojai galėtų tapti realybę. Tačiau tam reikės ne tik finansų, bet ir aiškaus politinio apsisprendimo. Vilniaus miesto savivaldybė ieško, kur apgyvendinti be tėvų globos likusius vaikus. Šiuo metu valstybė savo prioritetu paskelbė gyvenimo šeimynose modelį. Todėl valdžia kviečia miesto gyventojus išnuomoti savo būstą ar namą šeimynoms. Tai yra iki 8 vaikų grupiai įsikurti. Vilniuje vaikų perkelimas iš globos namų į šeimynas jau startavo. Butuose kartu su socialiniais darbuotojais jau gyvena 24 vaikai. Tuo tarpu savivaldybės vaikų globos namuose arti pusantro šimto. Gyventojai norintys būstą išnuomoti šeimynoms kviečiami kreiptis į savivaldybės socialinės paramos skyrių. Europos zoologijos sodų ir akvariumo asociacija dėl prastos Lietuvos zoologijos sodo būklės panaikino jo kaip visateisio nario statusą šioje asociacijoje. Šiuo metu sodui bandomasis laikotarpis. Teks įrodyti, jo gyvūnai čia jaučiasi puikiai. Tad zoologai pasisėmė praktikos iš užsienio ekspertų, ėmėsi keisti voljerus bei pateikė jų laisvalaikį pakeičiančių staigmenų. Apie jas paskutinis laidos reportažas. Net 4 dienas specialistai iš Londono bei Amsterdamo vedė specialius kursus Kauno zoologams, kaip pagerinti gyvenimo sąlygas augintiniams, neturint pakankamai lėšų bei atsisakyti betono voljerų. Zoologijos sodo darbuotojai įgyja teorinių žinių, ėmė keisti voljerus, gražinti gyvūno aplinką ir pateikė jiems netikėtų staigmenų, bei iki šiol neregėtų galvosukių. Statinės, į kurias bus dėtas maistas, tuomet virvėje su maišais, kuriuos tempi ir savo jėgą bandai, ir netgi ten randi maistą, arba tiesiog, tarkim, kokio nors kanopinio vilnos, kuri tave labai, labai užveda, kai sakoma, ir tu nori surasti tame maiše, kas ten kvepia kitų gyvūnų, taigi kvapai buvo panaudoti. Specialistai pripažįsta, jog užsienio kolegų mokymai aktualu ne tik sode dirbantiems, bet ir kitiems žmonėms auginantiems naminius gyvūnus. Sklandžiai pavykus įgyvendinti naujus užmojus, Lietuvos zoologijos sode taip pat planuojama rengti paskaitas ir miesto gyventojams. Teorinėse pamokose kauniečiai galėtų sužinoti, kokiais paprastais būdais jie galėtų praskaidrinti gyvenimą savo augintiniams. Tai tiek aktualijų šiandien. Dėkoju žiūrėjusiems. Netrukus jūsų dėmesio orų prognozė, tačiau ir po jos neperjunkite kanalo. Jūsų ir toliau laukia puiki programa. Turiningo savaitgalio. Šeštadienio naktis visoje šalyje bus debesuota ir lietinga. Lietuvoje laikysis apie 0 laipsnių temperatūra, bus mažai vėjuota. Savaitgalio dieną vidurio ir šiaurės Lietuvoje laukiama kritulių daugiausiai iš šlapdribos. Termometrų stulpeliai kils iki 2-4 laipsnių šilumos.